Labas rytas. Šiek tiek toks apsimiegojęs ir patinęs šiandieną esu. Po biškį bandau tvarkyti savo palapinę, pakuotis viską ir pradėti važiuoti. Labai šilta yra. Iš tikrųjų apie, tokią visišką vasarą. Dabar apie 11 valandą yra, tai šešėlį tik esu. Aišku, kai važiuosiu su dviračiu bus kitaip, kai vėjas pučia, nesijaučia tos šilumos, bet vasara tokia visiška. Tai dėl to labai faina. O Prancūzijoje esu tokia vieta, kur labai žalia, labai daug paukščių, labai daug tokio biškį kitokio jausmo negu Ispanijoje, kai buvau, kur ten sausai išdžiūvę ir labiau Afriką primena, o ne tokia mūsų Europą. Dabar judėsiu iki link jūros, o prie jūros vėl bus kitaip, man taip atrodo, vėl panašus vaizdas, kažkas tai turėtų būti kaip ir ten prie Barcelonos netoli. Dviračių parduotuvė tokia. Nusipirksiu padangą, tą gumą padangai ir grandinę valyti. Kažkokį skysčių. Atvažiavau, paklausiau, kiek kainuoja tas skystis grandinėje valyti ir diskui, tai 10 eurų kainuoja jisai. Tokį bunkutį didelę. Aš jos visos nesinaudosiu iš karto, bet aš jos neturiu kur vežtis, tokią didelę. Nėra man kur jos susidėti. Ir plus dar jisai sako, aš galiu nuvalyti už 20 eurų visą grandinę, visą kasetę, nuplaus visą dviratį, nuvalys diskus, padarys kaip naują dar, turbūt aš su tokiu net neatvažiavau. Tai reikės už 2 valandas, sakė, atvažiuok. Ir jisai man sutvarkys. Tai aš susitaru, taip ir padarysiu. Tai dabar 2 valandas važiuosiu kur nors, ateisiu kavinę, atsigersiu kavos gal ir sumontuosiu video. Kaip tik 2 valandas, tai jisai po 2:40 atsidaro. Šiandien vėlai pradėsiu važiuoti, kokį 4 valandą, tai ten daug nenuvažiuosiu šiandien, bet ir gerai, nes jaučiuosi šiek tiek kažkaip silpnai šiandieną. Suradau tokią kavinę netoli šitos dviračių dirbtuvės. Čia toks kaip pramoninis rajonas. Va čia žmonių jau sėdi lauke. Čia labai daug vietos. Pats tas man čia pasidėti dar net pasikrauti ir lauke matau. Bonjour. Kaip čia bandelio. Taigi, užsakiau jau maistuką. Maistukas toks, tai čia yra kapučino. Tokiam papirėm padarė. Ir čia yra toks krosanas, aš nežinau, gal žinote, gal esate valgę, bet aš esu valgęs, kažkada slidinėjom Prancūzijoje ir šitas buvo labai geras. Čia kažkoks išmirkytas krosanas, kažkokiam saldžiam skystė. Tai vėl valgysim šitą, ragausim. Atsimenu, būdavo labai skanus, kiekvieną dieną imdavom prieš slidinėjimą. Pažiūrėsim, ar jisai toks pats skanus, kaip ir buvo tada. Labai saldus. Toks pats. Aš nežinau, kažkaip yra išmirkytas. Toks suplotas. Toks minkštas dabar. Išlapęs. Toks pats. Beje, o šitą ir šitą sumokėjau 5,50 eurų. Tai, kaip sakant, Prancūzijoje tikrai neklydau, yra kainos apie 30% brangesnės. Nes kaip pamenat paskutinį kartą, kai valgiau
Valgiau ten išvis tokioj jau prabangioj kepiklėliai Ispanijoje, tai ten išleidau irgi panašiai, bet ir bananų duonos nusipirkau, ir kavos nusipirkau, ir kasadėlę nusipirkau, tai 3 dalykus netgi. O čia už 2 dalykus. Kava man taip atrodo kainavo 3 eurai 3,50. Dar pasijungiau, noriu pasakyti, kad šitas desertas turbūt yra pats skaniausias, kiek aš valgiau kelionį. Nu, aš nežinau, kiek jis man patinka. Čia yra mano skonis. Jis nėra per saldus. Tik tai saldu yra ant viršos, kur yra cukraus pudra. Iš tavęs gal biškai irgi saldus. Reikia pasidomėti, kaip jį gamina. Gali būti, kad čia vakarykštis krosanas tiesiog ir išmirkytas, bet vis tiek jis yra labai skanus. Noriu dar vieną nusipirkti. Bet biškai palauksiu. Gal normalesnio maisto nusipirksiu po to. Visada labai gerai, kai specialistai biškai apžiūri ir duoda patarimų visokių. Tai viską nuplovė. Labai švariai atrodo. Džiaugiuosi labai. Ir aš tepdavau su tokiu aliejų iš tikrųjų. Iš tikrųjų, kai daug lyja, kai yra daug drėgmės, patartina važiuoti ir tepti su aliejumi, bet jis man sako, pas mus praktiškai, sako, čia nelyja, sako, mes nenaudojam iš vis to aliejaus, sako, mes su vašku tepam, sako, ir aš rekomenduoju tai daryti, nes labai daug tų dulkių ir purvo prisikaupia, susimaišo su tuo aliejum ir tada gaunasi kaip švitrinis popierius ir gadina visą sistemą, tiesiog nerekomenduoja, sako, tep vašku ir labai nedaug reikia, tai jis man sutepė ir su vašku ir dar tokį davė, na, aišku, 4 eurus mokėjau už šitą tokį piskiuką ir jisai man pripildė vaško čia. Dar nusipirkau šitą. Taip, žiūrėkim. Čia negalim taip. Čia yra, tiesiog ta kamera, padangos kamera, ta guma. Ir, jinai gan brangi, 13 eurų kainavo, bet irgi sveria 200 gramų, ne tiek ir daug. Aš sako, čia yra nuo pradurimo irgi skirta. Kas žinote, kas yra tublės padangos, tai tublės padangos yra, kad iš vis be šliaukų šito važiuoja. Tiesiog, kaip mašininė padanga tada yra ir pripildo tokio skysčio ir jeigu tas skystis visą laiką ten būna padangose ir jeigu ten yra prasidūrimas, tai tas skystis išbėga ir užsandarina. Tai yra tublės tokia sistema. Tai čia tokia pat sistema yra ta padaryta šitą kamerą. Čia yra skysčio kažkiek prileista į tą kamerą į vidų. Ir sako, kokius 3-4 pradūrimus atlaiko šitą. Tai sako, jeigu jauti, kad padanga leidžiasi, kad jinai yra nusileidus, sako, nekreipk dėmesio, tiesiog pripūsk gerai ir už kurio laiko užsandarina. Tas skystis esant viduje, jisai pastoja ten cirkuliuoja, juda ir užsandarina. Aš jaučiu, toks yra kažkoks slidus viduje čia. Tai ten tai padangai tas skystis yra. Tai va, turim naujų dalykų ir naujų patarimų. Visai smagu, galėsim pradėti važiuoti toliau. Esu nuvažiavęs kokius gal 8 km, o jau yra, tuoj pasakysiu, po 3,15. Tai šiandieną daug tikrai nenuvažiuosiu. Ir po biškį judėsiu. Gerai, kad nebus pakilimų tokių. Dar reikėtų užvalgyti iš tikrųjų prieš važiuojant, nes jau 3 valanda, o aš praktiškai nieko nevalgęs. Tradiciškai reikia McDonald'e pradėti naują šalį. Suvalgysim kažko prancūziško, kaip sakant. Ne, tiesiog laiko sutaupimo aš čia atvažiavau, nes arčiausiai buvo ten 300 metrų McDonald'as, o kitos parduotuvės, nežinau, vėl ieškoti reikia. Žodžiu, be jokių bandymų dabar atvažiuosiu, pavalgysiu tų kalorijų biškį ir tada minu po truputėlį. Taigi, pavalgęs 4 valandą išėdu, galim sakyti. Dabar susiruošiau ir išvažiavau į savo pagrindinį tokį šios dienos dviračio žygį.
Bandysiu nuvažiuoti kokį gal 50 km, 60, pažiūrėsim kaip gausis. Pakilimo daug nebus, tai nebus labai sunku važiuoti šiandien palei jūrą. Bus kažkoks dar parkas nacionalinis. Labai įdomu, kaip ten Prancūzija atrodys tą Viduržemio jūrą. Žiedas su alyvmedžiu centre. Na ir viskas, vėl prie palmių atvažiavom. Maršrutas ves dabar visiškai palei pakrantę. Jo, man čia irgi siūlo važiuoti ten, kur pėstieji vaikšto palei jūros ruožą. Jo, tai važiuosiu. Sustojau pavalgyti dabar. Buvau ką tik Lidle, pirkau visokių ten bandelių ir jogurto ir mišrainių, iš salotų. Ir šiandieną ir rytoj. Tai čia bus 3 pavalgymam. Išleidau 17 eurų. Tai turbūt klausykit, kodėl atsisėdau tokioje keistoj vietoje, čia prie kelio beveik. Nes čia yra toks visai vaizdas neblogas. O tos mašinos netrukdo ten. Saulė už nugaros beveik leidžiasi, gal kokią valandą tarp pavažiuosiu. Net neįsivaizduoju per valandą, kiek galiu nuvažiuoti. Gal išvažiuosiu iš to ruožo čia. O kempingai irgi užsidaro gana anksti čia. Žiūrėjau apie 8 valandą, jau ten tipo užsidaro. Žiūrėsim, jeigu užsidaro. Kažką surasiu vis tiek, aš manau. Labai smirdėjo žuvim. Taip ir supratau, kad čia uostas, tai žiūrėkit, kiek čia valgo. Jūros gėrybės. Skanauja visi. Važiuoju per dar vieną gražų miestuką. Šiaip susiradau vietą, kur nakvot. Irgi ten kempingas bus. Kempingiukė miegosiu. Galiu pasakyti, kad vakare saulė leidžiantis yra visų fainiausia važiuoti. Dažniausiai vėjas nurimsta. Spalvos pasidaro tokios ryškios, šiltas. Ir nėra taip karšta, nebespigina saulė. Eismas irgi sumažėja. Vienas malonumas, galėtum atvažiuoti ir važiuoti. Nu. Ne čia. Čia reikėjo... Ai, praeiti reikia. Tai kaip aš praeisiu? Bliamo kartais pavaro. Aš tikrai nepraeisiu čia. Eina savo, kaip dabar. Tai ką, tempiuosi per šitos laiptus savo dviratuko.
nes kito kelio nėra. Čia yra autostrados kelias ir tu jo niekaip kitur negali kirsti, tik tai per šitą tiltuką. Nei po žeminių kokių pravažiavimų niekur nėra. Tai tempiuosi dabar. Lyg ir visai gerai sekasi. Nu, aš jo nekeliu. Čia net gyvai yra padanį pasidėti. Šito vietoj tai labai gerai. Į viršą tai gerai, bet į apačią tai jau reikės gal ir nusiimti kažką. Nu, žiūrėk, ir pertemsiu. Aš jau pradėjau stresuoti. Nu, kažkas yra pravažiavęs su dviračiu taip, su lengvu dviračiu persineša. Ir GPS rodo, kad galima įmanoma porą praeiti. Viskas. Wow, pasakyčiau, visai patinka. Ai, dar užmiršau pasakyti, kad Prancūzijai švaru labai, nėra šiukšlių visai. Netgi va tokiuose užkampiuose. Viskas išvalyta, ne vienos šiukšlelės. Nekrito į akis, nei aplink vat stoti, kai buvom niekur. Geras tas keliukas čia. Nereikia skustis, kokie vaizdai, pažiūrėkit. Visur vynuogės, vynuogynai. Pagaliau išvažiavau iš tų turistinių miestelių. Labai faina pervažiuoti per tokius kaimelius. Įdomu, kas ten per ežeriukas ten matau jau. Ir prie to ežero turi būti kažkoks kempingas, bet toks įdomus pavadinimas naturalista. Ar tik nereikš prancūziškai kokio nudistų ten pliažo, to kempingo. Reikėjo išsiversti. Bet šalia šito yra dar kitas. Biški toliau. Dar netgi geriau įvertintas. Tai yra iš ko rinktis. Taip, buvau teisus. Reikėjo išsiversti, aišku. Kur atvažiavau? Į nudisto kempingą. O gal reikia varyti? Reikia dar biškį pamint toliau. Yra dar vienas kempingas netoli. Tuo labiau, kad jis atrodo nedirba čia. Ai, kažkoks vaikšto vienas. Bet apsirengęs. Nu, pažiūrės, kiek dar čia nuvažiuoti iki kito. Nu, man nusitačiau į kitą, ten 7 minutės dar važiuoti. Bet kai buvo sustojęs, odai kai pradėjo pult, nu čia man bus pragaras. Čia jau viskas nebe jūras, vanduo aplinkui ežeras. O čia šonė yra grinai toks ežeras, tai odų čia. Nu bet nudistų kempingas įsitaisęs tokioj vietoje ant kalniuko ten. Aš taip ir maniau, naturalista. Žinosim kitą kartą. Vienas naturalistas važiuoja jau. Turbūt į šitą kempingą. Aš tai varu į normalų. Tikiuosi, kad čia yra, gal čia koks nors yra iš vis rajonas tų naturalistų. Tikiuosi, kad... Jo, tikiuosi bus normalus. Turėtų būti, dar ten daug tų vietų nakvynės buvo, mačiau. Jo, čia lagūna yra. Čia jų čia susimaišo ir jūros vanduo, ir iš upių atiteka. Man čia su arkliais varo, matau pėdas. Visur tenai išmyniota. Su arkliais judinėja čia. Lagūna. Štai mano kempingo vitikė, bet labai faina, pasakyčiau. Tai man specialiai parinko.